visiems vienu metu užduos klausimus ir paleisti ilsėti. Taip. Kokios nuotaikos grįžus į Lietuvą? Nuotaikos tikrai geros. Džiaugiuosi, kad pagaliau grįžau į Lietuvą. Tikrai tiesiog esu laiminga, kad buvo viskas taip, kaip buvo. Tiesiog džiaugiuosi, kad turėjau, kad džiaugiuosi, kad viskas vyko taip, kaip įvyko, kad aš dariau geriausiai tai, ką galiu daryti geriausiai. Ir kad man pavyko mėgautis, tiesiog man pavyko mėgautis didžiulę sceną. Pats, na, kaip jau sužinojai, kad laimėjai sidabrą, kokia na, nuotaika buvo tada? Nuotaika buvo gera, ypač kaip pusfinalėje. Ne todėl, kad laimėjau pusfinalėje, nuotaika buvo gera. Nuotaika buvo gera, kad aš žinojau, kad aš gerai sušokau. Aš buvau patenkinta savimi ir aš labai mėgavausi iš savo šokių. Muzika buvo gera, atmosfera buvo labai gera ir tiesiog viskas susiklostė labai gerai. Ir tiesiog aš parodžiau pasauliu, koks breikas yra nuostabus. Toks buvo mano tikslas, o sidabras, aš manau, tai buvo kaip bonusas ir vaisius mano viso darbo, bet man buvo svarbiausia parodyti visam pasauliu, koks nuostabus yra breikas. Kokie dabar artimiausi planai? Artimiausi planai yra truputį pailsėti psichologiškai nuo visko, fiziškai aš nesu pavargusi, aš toliau rytoj grįšiu į salę toliau treniruotis, nes aš myliu breiką ir tai yra mano gyvenimas ir mane treniruotės, aš mėgau jos procesų ir tai yra mano gyvenimas, tai aš negaliu gyventi be treniruočių, tiesiog norisi truputį psichologiškai pailsėti nuo visko, o po savaitės jau važiuosim į vieną renginį, kurį organizuoja breiko bendruomenė, jis aišku žymiai mažesnis, bet irgi didelis renginys, tai jo. Kaip pati olimpinė nuotaika, ta pati atmosfera šokti prieš tokį auditoriją? Labai gera, aš džiaugiuosi, kad organizatoriams pavyko sukurti tokią aplinką ir atmosferą, kuri būna pas mus dažniausiai čempionatuose, tai olimpinės žaidynės nieko nesiskiria nuo kito čempionato, tiesiog buvo kitas pavadinimas ir aišku, labai didelė auditorija, bet aš džiaugiuosi, kad žiūrovai tai palaikė mus ir jie pajautė tą pačią energiją, kurią jaučia mes ir aš manau, kad mes įkvėpėm, mes breikeriai, mes įkvėpėm labai daug žmonių visam pasauliu ir parodėm, kad breikas yra nuostabus ir jo. Ar jau žinot, kur medalį pasidėsit, kur laikysit? Jo, medalį pasidėsiu savo kambarį, bet kaip ir sakiau, tai džiaugiuosi, kad laimėjau sidabrą ir sukūrėjau istoriją, bet labiau džiaugiuosi, kad man pavyko paleisti visos mintis ir tiesiog mėgautis ir būti savim ant scenos, nes tai man yra svarbiausia. Tikriausiai sveikinimų netrūko jau? Sveikinimų tikrai netrūko. Jo, net nustebau, kad tiek žmonių domisi ir kad nustebau pamatyti tiek Lietuvos vėliavų ant tribūnų, kad buvo tiek žiūrovų iš Lietuvos ir šiaip daug žiūrovų palaikė mane. Tai buvo labai gera matyti, kad žmonėm įdomu yra stebėti breiko varžybos, kad jie nupirko bilietus būtent, kad pažiūrėt breiko, tai tikrai yra malonu. Suprašom, jie. Finalo rezultatas sukėlė daug kalbų. Ja. Tu raundai buvo vieno balo skirtumų. Kaip atėjautėjai, nors vieną raundą laimėjai, galbūt ne vieną, kaip atėjautėjai? Šio klausimo aš negaliu kažko daugiau pakomentuos. Aš sutinku su kiekvienu teisėjo sprendimu, nes jie atlieka savo darbą gerai. Jie tam ir yra skirti, kad mūsų teisėjau. Tai mūsų kova buvo arti su Japone. Tai teisėjai žiūrėjo į detalės, nes nebuvo taip, kad kažkurį iš mūsų laimėjo akivaizdžiai. Tai tiesiog žiūrėjo į detalės ir tai nulėmė, kad galbūt jie atidavė laimėjimą. Tai aš tiesiog, aš džiaugiuosi už ją ir aš džiaugiuosi, kad aš patekau į finalą ir galėjau padaryti daug išėjimų ir pasimėgau tuo. Ir tiesiog, jo, aš sutinku su kiekvienu teisėjo sprendimu. Ar neplanuoja didinti savo komandą, sakė, kad tik mano komandoje, realiai lyginant su kitų šalių komandų, daug mažesnio komandą, ar kaip jie neplanuoja plėsti? Ne, neplanuojam, nes aš manau, kad mūsų komanda iš dviejų žmonių, aš ir mano mama, yra svajonių komanda ir mes parašėme istoriją ir toliau ją rašome ir jo, tiesiog aš esu labai dėkinga, kad aš turiu tokį žmogų šalia manęs, kuris tiesiog visą laiką yra šalia ir palaiko. Koks buvo jausmas nešti Lietuvos vėliavą per uždarymą? Jausmas buvo tikrai geras nešti Lietuvos vėliavą, buvo nelengva, tai
jo, buvo geras jausmas ir ne tiesiog, kad aš atstovauju save ir savo šalį Lietuvą, bet aš atstovauju ir visą breiko bendruomenę, nes tai mums yra labai svarbu. Aš džiaugiuosi, kad visas pasaulis pamatė breiką ir ir jo, aš manau, kad olimpiniam reikėjo breiko ir tai buvo kažkas naujo, kažkas šviežio ir jie tikrai nepasigailėjo, kad jie įtraukė breiką bent vieną kartą ir aš manau, kad mes įkvėpėm labai daug žmonių. Pati puikiai pristatė breiką pasaulį, bet kaip vertinė Australijos pasirodymą, ar nemanai, kad pasijuokė iš breiko jinai? Aš manau, kad per daug dėmesio suteikė pasirodymui merginai iš Australijos, jinai padarė viską, ką jinai galėjo tuo metu padaryti, jinai tiesiog laimėjo atranką savo kontinente Australijoje, kur lygis nėra aukštas, tai jos skaldinti nereikia ir aš manau, kad tai tam suteikia per daug dėmesio, yra žymiai daugiau gerų dalykų, į kuriuos galima atkreipti dėmesį. Pažiūrėkit pusfinalį, finalą, aš manau, kad tai buvo aukščiausias breiko lygis, kurį jūs matėt per, nežinau, per visus amžius, tai aš džiaugiuosi, kad mes, merginos ir vaikinai, tai pakėlė lygį ne tiesiog per šiuos metus, bet per mėnesius. Lygis augo labai greitai breiko ir gražiu žiūrėt, kaip visi tobulėja. Ir ką norėtum perduoti savo gerbėjams? Ką norėčiau perduoti, tai tiesiog darykit tai, ką mylit ir stengitės iš visų jėgų ir viskas įvyks natūraliai. Jo. Ačiū. Ačiū.